Per apkaltą nušalintas prezidentas Rolandas Paksas surengė netikėtą vizitą į Maskvą. Lietuvos europarlamentaras susitiko su Dūmos vadovais ir ragino plėsti dialogą su Rusija. Į Maskvą Rolandas Paksas atvyko kaip Europos parlamento narys. Lietuvos ambasadorius Rusijoje apie šį vizitą nieko nežinojo. Su Rusijos Dūmos vadovais Paksas aptarė incidentą Kerčės sąsiauryje, išklausė priekaištų, kad NATO artėja prie Rusijos sienų ir sulaukė pasiūlymo. Dūmos pirmininkas siūlo įsteigti neformalią europarlamentarų ir Rusijos deputatų darbo grupę, kuri suteiktų impulsą geresniems santykiams. Kremliaus propaganda Pakso vizitui skiria nemažai dėmesio. Antraštė skelbia, kad Lietuvos politikas ragina nutraukti psichozę dėl Rusijos.